Labas vakaras. Init eteryje naujausios trečiadienio žinios, kurias jums paruošė Init naujienų tarnyba. Kviečiame žiūrėti. Moksleivio eksperimentas, net mokyklinės uniformos nekliūtis nusiperkant rūkalus. Pasigirdus naujiems vyriausybės siūlymams, kaip reformuoti aukštąjį mokslą, studentai vėl piketais atakuoja ministeriją. Šalia Kleboniškio miško liepsnojo benamių buveinį, vyras nebegyvas, dėl moters gyvybės kovoja medikai. Nauji vėjai vidaus politikoje. Netikėtai šalies vadovė pasikvietė pokalbiui naująjį socdemų lyderį Gintarą Palucką. Vyriausybės darbo grupiai paskelbus dar vieną naują universitetų pertvarkos planą, studentai vėl atakuoja švietimo ministeriją. Šį kartą protestavę edukologijos universiteto studentai reikalauja, kad nebūtų mažinamas finansavimas pedagogų bakalauro studijoms. Į mitingą prie švietimo ir mokslo ministerijos susirinko maždaug 100 Lietuvos edukologijos universiteto studentų. Nešini plakatais studentai reiškė nepasitenkinimą dėl vyriausybės sprendimo naikinti valstybės finansuojamų bakalauro studijų krepšelius būsimiems mokytojams, dalykininkams. Prie ministerijos mitinguotojai pastatė medinį automobilio karkasą, norėdami pabrėžti, kad švietimo sistema negali važiuoti į priekį. Nėra siūloma jokios alternatyvos. Mes suprantam, kad reforma turi vykti ir kad pedagogų rengimą reikia keisti, reformuoti ir atnaujinti. Tačiau nesuprantame, kodėl, kol nėra sukurta nacionalinė pedagogų rengimo programa, yra naikinamas esamas pedagogų rengimo būdas. Suprantame šį žingsnį vyriausybės kaip žingsnį link mūsų universiteto uždarimo. Pagal numatomą programą šiais metais būsimiems ugdymo mokslo pirmakursiams bus skirtas tik 141 studijų krepšelis. Pernai valstybės finansuojamų vietų buvo 320. Mes prarandame krepšelių, mūsų universitetas praranda ir dalį pinigų, todėl negali ir esamiems studentam, kuo tai yra svarbu, kad mes praradę pinigus negalime ir tobulėti tie studijų kokybę. Mes taip pat kenčiame, tada pradeda gali atleisti ir dėstytojus, likti iš geresni, galbūt kompetentingesni dėstytojai, išeiti į kitus universitetus ar ieškoti kitur darbų, todėl kenčiame ir mes. Mitinguotojus išėjo pasitikti ministerijos atstovai, jiems studentai įteikė laišką ministrai Jurgitai Petrauskiniai. Mes bandėm kviesti jos pokalbį, dalykiniam pokalbį, tačiau iš tikrųjų galbūt yra nesusikalbėjimo ir tarp studentų lyderių arba studentų ir administracijos, nes mums pasirodė, kad jie nežino kai kurių sprendimų. Ar kodėl buvo priimti sprendimai dėl pedagogų rengimo skaičių. Švietimo ir mokslo ministerija pakeitimus aiškina tuo, kad stojantieji pastaraisiais metais nesirenka dalyko pedagogikos studijų bakalauro pakopoje. Todėl šiemet numatoma studentus, pasirinkusius mokytojo dalykininko profesiją, rengti tik nuosekliuoju būdu – 1,5 metų trukmės profesinėse studijose. Į jas studijuoti gali ateiti baigusieji dalyko bakalaurą. Prezidentūroje neeilinis ir netikėtas susitikimas. Pokalbiui su šalies vadove pakviestas neseniai išrinktas naujasis socialdemokratų vadovas Gintautas Paluckas. Apie susitikimą nebuvo skelbta iš anksto. Apie ką kalbėta, irgi kol kas neatskleidžiama. Šį ryt kavos podelį prezidentė pakvietė naujojo socialdemokratų vedliu tapusį Gintautą Palucką. Apie šį susitikimą nebuvo skelbta iš anksto. Informacija, kad vyksta Dalios Grybauskaitės ir socialdemokratų lyderio pokalbis, prezidentūra išplatino tik šiam prasidėjus. Tai čia mes jums potencialiai kavos pasiūlysim. Ačiū. Po susitikimo iš karto imta spėlioti, ar tai reiškia naujus vėjus vidaus politikoje. Prezidentė linkėjo socialdemokratų pirmininkui didinti partijos atvirumą. Sveikinu su sudėtinga atsakomybė. Ir aišku, dėl to dar nesudėtinga, ne tik didelė partija ir tradicinė, bet tai, kad Seimas ir jūs šiek tiek dar atskirai ir aišku, gegužė 6 ir taip pat svarbi ir partija ir jums. Ir aišku, aš turiu didelį interesą, kad visos didžiosios partijos dirbtų valstybei. Naujasis socialdemokratų vadovas oficialiai pareigas pradės eiti per partijos suvažiavimą, kuris numatytas gegužė 6. Jame bus paskirti ir socialdemokratų partijos vicepirmininkai. Nuotekų avarija Vilniuje pernai įvyko dėl projektuotojų klaidos, taip nustatė statybos inspekcija.
Nuotekų avarija pernai sostinėje įvyko dėl atraminės sienos griūties, kurią sukėlė statybas vykdžiusių rangovų pažeidimai ir projektuotojų klaidos, paskelbė valstybinė teritorijų planavimo ir statybos inspekcija baigusi tyrimą. Nustatyta, kad prieš pradedant statybos darbus nebuvo tinkamai atliktas inžinerinių tinklų padėties sklype vertinimas. Statytojas savo veiksmų nebuvo suderinęs su nuotekų tinklo savininku. Be to, statybos darbai buvo pradėti vykdyti savavališkai, neturint statybą leidžiančio dokumento ir nepaskyrus statinio statybos techninio prižiūrėtojo. Ekologinė nelaimė prie Barklais biurų pastato įvyko gruodžio 23-ąją. Upės gatvėje vykstant statyboms, aikštelėje atsivėrė smegduobė ir buvo nutraukti magistraliniai kanalizacijos vamzdžiai. Iš jų pradėjo bėgti nuotekos. Teršalai visą parą tekėjo į Neries upę. Vilniaus mieste buvo paskelbta ekstremalioji situacija. Aplinkosaugininkų duomenimis į Nerį bei žemės paviršių dėl šios avarijos pateko daugiau nei 46 tūkstančiai kubinių metrų nevalytų nuotekų, o žala aplinkai siekė per 600 tūkstančių eurų. Kauno savivaldybėje posėdžiavo moksleiviai. Vyko konferencija Kauno moksleiviai be žalingų įpročių, kurioje jaunimas dalyjosi savo patirtimi. Paaiškėjo, kad cigarečių mokiniams nusipirkti ne problema, net ir vilkint moksleivio uniformą. Konferencijos dalyvės atliko tyrimą, kurio metu miesto ir kitų mikrorajonų kioskuose 16-metė mergina bandė įsigyti rūkalų. Vieną dieną ji ėjo cigarečių pirkti vilkėdama mokyklinę uniformą, kitą dieną įprastą laisvalaikio aprangą. Tyrimo rezultatai pribloškė ir pačią eksperimentatorę. Su mokyklinė apranga yra sunkiau įsigyti tų rūkalų, tačiau užmestyje tai tikrai nėra rodiklis ir daug pardavėjų tikrai neklausia, ar jūs turite pažymėjimą. Tai pasakojot, pristatėme 28 kioskus aplankėt, ar ne? Taip. Ir keliais atvejais apsirengus įprastai, ne su uniforma pavyko nusipirkti? Mieste pavyko nusipirkti berods 9 iš 15, o užmestyje 10. Mieste kalbinti praeiviai sako pastebintys jaunimo rūkimo problemą ir piktinasi, kad paaugliams cigaretes nesigėdi pirkti ir suaugusieji. Manęs priejo jaunuoliai ir prašė, kad aš nupirkčiau. Aš atsisakiau. Ir ką jie darė? Jie paprašė kito žmogaus ir be abejo toksai galbūt 10 žmonių nenupirko, bet aš sakyčiau gal 20 ar 11 vis tiek kažkas, arba tiesiog pamato eina kažkoks tai suaugęs vyras rūko, nusako daug cigaretę, ir jisai paima tą cigaretę. Konferencijoje dalyvavo ne tik moksleiviai be žalingų įpročių, tačiau ir ką tik pilnametystės slenkstį peržengė jaunuoliai, kurie prisipažino jau turintys rūkimo priklausomybę. Čia jie atėjo tikėdamiesi, kad kalbos apie rūkimo žalą padės jiems atsikratyti šios blogybės. Ir tu esi moksleivis, ar ne? Taip. Kelintoj klasėj? 12. Ir tu esi rūkantis? Jau. Kiek metų rūkai? 2-3 kažkas tokio. Ką sako tėvai? Pertraukom. Iš pradžių prieštaravo, bet paskui ką gali pasakyti. Kaip sakė, ne jie įstatė burną, ne jie yra tims. O daug bendramžių, kurie per pertraukas bėga kartu už kampo? Beveik visa mokykla. O štai patarimas, kaip mesti rūkyti. Cigaretę pakeitėm į traškės lazdelės palūškį. Tokias, vadinkim, sausaininės lazdelės. Tai tas lazdelės mes išeidom kartu su rūkoriais į tą pačią rūkimo vietą, kiek nušaliau. Ir lygiai taip pat, tiek pat laiko sugraužnom po vieną lazdelę. 2 metai mes tom lazdelėm metėm, po to kiek laiko praėjo ir tas lazdelės metėm. Pasak naujausių tyrimų, rūkyti pradeda vis jaunesnio amžiaus vaikai. Pakaunėje įsikūrusiame seniausiame Lietuvos Dariaus ir Girėno aerodrome kelioms savaitėms nutilo lėktuvų motorų gausmas. Čia pradėti kilimo, tupimo, tako remonto darbai, kurie taps dar didesnių pokyčių pradžia. Tarpukario Lietuvos aviacijos simboliu laikomas Dariaus ir Girėno aerodromas kelia ambicingą tikslą tapti vienu moderniausių biznio klasės aerodromų Baltijos šalyse. Su didžiaisiais tarptautiniais oro uostais lygintis neketinama, tačiau po rekonstrukcijos Aleksote galės skilti ir tūpti ne tik vienviečiai lėktuvėliai, bet ir nedideli 14 vietų orlaiviai, kuriais galės būti atskraidinami ir turistai iš svetur. Šiuo metu kelininkai remontuoja 1130 metrų ilgio ir 50 metrų pločio kilimo tupimo taką. Senoji asfalto danga čia buvo paklota dar sovietmečiu ir nuo paskutinio atnaujinimo skaičiavo jau 40-metį. Šiuos darbus tikimasi baigti per 2 savaites. Iškart po to numatyta aerodromą vėl atidaryti lėktuvams ir atnaujinti jų skrydžius. Užpernai 100-mečio sukaktį minėjęs Dariaus ir Girėno aerodromas
įtrauktas į Europos įdomiausių atskristi aerodromų sąrašą. Jis laikomas vienu seniausiu Europoje. Sezono metu per dieną čia leidžiasi ir kyla po kelis šimtus lėktuvų. Vytauto didžiojo universitete duris atvėrė garsaus JAV žurnalisto Romo Sakadolskio medijų laboratorija. Simbolinę pasaulinę spaudos laisvės dieną vykusio renginio metu savo prisiminimais apie šviesios atminties Sakadolskį dalyjosi artimi jo bičiuliai, kolegos ir studentai. Ši moderni medijų laboratorija yra tarsi pradėtų Sakadolskio darbų užbaiga. Joje bus nuolat organizuojami praktiniai užsiėmimai ir individualios konsultacijos su įvairių sričių profesionalais – mokoma vaizdo įrašų kūrimo, skaitmeninio montažo, scenarijaus kūrimo, šviesos naudojimo fotografijoje ir kinematografijoje, fotografavimo ir fotografijų apdirbimo pagrindų postprodukcijos gamybos. Po nepriklausomybės atkūrimo grįžęs į Lietuvą Sakadolskis aktyviai įsijungė į visuomeninę veiklą, rūpinosi Lietuvos žurnalistikos ateitimi, žiniasklaidos pilietiškumu ir etika. Dosniai dalyjosi asmeninė tiriamosios žurnalistikos patirtimi. Kauno ugniagesiai skubėję malšinti Kleboniškio miške siautėjusių liepsnų, pateko į benamių gyvenamą teritoriją. Paaiškėjo, kad užsidegė čia įrengta poros buveinė. Gaisravietėje rastas nebegyvas vyriškis, o stipriai apdegusi moteris nuvežta į ligoninę. Laikina būsta benamiai buvo įsikūrę Kleboniškio miško pakraštyje apie 100 metrų nuo greitkelio Vilnius Kaunas. Čia laikina prieglobstį radusi 52 moteris gaisro metu apdegė itin stipriai, įgydoma reanimacijoje Kauno klinikose. Medikai kovojo dėl jos gyvybės, tačiau prognozės liūdnos, tad moterį skubėta apklausti. Apklausus moterį reanimacijos skyriuje, jinai pasakė, kad gaisras tikėtina, kad kilo nuo neatsargaus rūkimo. Moteris yra apdegusi 40% viso kūno. Bet nei sąmoninga? Dar buvo sąmoninga. Buvo pranešimas apie miško paklotę. Tik tai apie žmonės nebuvo pranešimas, tik tai įvykio vietė buvo išsiaiškinta, kad yra žmonės. Paaiškėjo, kad gaisravietėje rastas lavonas 51 metų moters draugo. Pora galėjo būti apsvaigus nuo alkoholio, šalia degėsių mėtėsi tušti pigaus vyno buteliai. Sutempta gausybė įvairių daiktų rastų atliekų konteineriuose patalynė, stiklainiai, įvairūs buities rakandai liudijo, kad pora šioje vietoje gyveno jau kurį laiką. Iš akų ir lentų statė pavėsinę pasislėpti nuo blogo oro. Statistika liudija, kad per pastarį dešimtmetį ugniagesiai daugiau kaip 20 kartų skubėjo gesinti tragiškai pasibaigusių gaisrų, kuriuos sukėlė benamiai. Jonavos gatvėje Neries pakrantėje buvo toksai įvykis, galima sakyti analogiškas, kada žmonės benami irgi buvo pasidarę laikiną būstą ir nuo laužo tas būstas susidegė, kurio metu žuvo žmonės. Taip pat buvo prie Trijų mergelių, prie Nemuno upės pakrantės irgi nuo laužo žuvo keli žmonės. Dažnai ugnis įsisiautė ir apleistuose pastatuose rūsiuose, kur benamiai glaudžiasi. Kilus gaisruje, būdami apsvaigę nuo alkoholio, nebespėja palikti savo buveinės. Kaune su švyturėliai skubėjusi greitoji po susidūrimo su mini kuperiu apvirto ant šono. Per avariją sužeisti 4 žmonės. Medikų automobilyje gabentas ligonis skubiai perduotas kitam ekipažui. Avarija įvyko iš karto už tilto per Nerį Jurbarko gatvėje. Su švyturėliais ir įjungtų garsinių signalų važiavęs medikų ekipažas susidūrė su mini kuperiu. Po smūgio greitosios medicinos pagalbos automobilis virto ant šono. Avarijos metu nukentėjo abiejų automobilių vairuotojai, gydytoja ir medikų globon, dėl kojos lūžo patekusi pacientė. Medikai į gydymo įstaigą traumą patyrusią ligonę vežė iš kito regiono. Po avarijos Vilijampolėje susiformavo didžiulės spūstys. Bandydami atlaisvinti kelią, ugniagesiai gelbėtojai ketino atversti ant šono gulintį medikų automobilį, tačiau nesėkmingai. Vėliau medikų automobilis tiesiog nutemptas į šalikelę, kad kiti eismo dalyviai galėtų pravažiuoti. Jį atversti iškviesta techninės pagalbos tarnyba. Tęsime žinias. Naujausiame savaitraštis Kauno numeryje skaitykite. Naujasis Prancūzijos prezidentas jau įvardyjamas. Antrame Prancūzijos prezidentų rinkimų ture proeuropietiškų pažiūrų Emmanuelis Macronas susigrums su kraštutinių dešiniųjų kandidate Marine Le Pen. Politologai jau prognozuoja centro politinio judėjimo En Marche pirmin lyderio 39 metų buvusio bankininko ekonomikos ministro Macrono pergalę prieš nacionalinio fronto lyderę. Paryžiuje gyvenantis žurnalistas Marius Lukošiūnas pripažįsta, kad prognozės yra logiškai argumentuotos. Donatas Vėželis, šoksime, kol tapsime čempionais.
Tituluota sportinių šokių pora Lina Chatkevičiūtė Vėželienė ir Donatas Vėželis šį savaitgalį džiugins tarptautinio konkurso Gintarinė pora žiūrovus. Vėželis sako, per savo karjerą nepraleidęs ne vieno šio Kaune vykstančio konkurso. Jau daugiau kaip 20 metų žinau, kad kiekvieną pirmą gegužės savaitgalį, kai vyksta Gintarinė pora, aš esu Kaune ir šoku. Stiprybės istorija iš viltingo pavadinimo kaimo. Artėjant motinos dienai, savaitraštis kalbino Saulėtekių kaime gyvenančią Jūratę Minelgienę, kurią motinos dienos proga apkabins net 28 rankelės. Tai daugiausia vaikų pagimdžiusi ir auginanti moteris ne tik Kauno rajone, bet tikriausiai ir Lietuvoje. Minėdami profesinę dieną gesins netikrą gaisrą. Kauno rajono priešgaisrinės saugos tarnyba šalyje dažniausiai įvardyjama kaip teigiamos patirties pavyzdys ne tik kalbant apie savanorystę, techninį aprūpinimą, bet ir apie tarptautinį bendradarbiavimą. Minėdami Švento Florijono ugnegesių globėjo dieną, Pakaunės ugnegesiai, kurių būri papildys dar 15 savanorių, surengs bendras pratybas su kolegomis iš Lenkijos. Jurgos Lago paukštelis nutupė buvusiame pieno bare. Juvelyrės Jurgos Lago kūrinių, subtilių, elegantiškų, lengvų ir lakoniškų, tarsi prekių ženklą Jurgą simbolizuojantis paukštelis, nuo šiol bus galima rasti ir Kauno centre. Papuošalų kūrėja, rašytoja, kurios dirbinius renkasi vienos garsiausių pasaulio moterų, su savaitraščiu Kaunui pasidalijo mintimis apie kūrybą, šeimą ir ateities planus. Bauginanti vidurio amžiaus krizė. Norite siausti? Trokštate pakeisti savo išvaizdą, mokytis vis naujų dalykų? Esate nepatenkinti savo darbu ir antrąją pusę? Ar jūsų amžius tarp 40 ir 60 metų? Tuomet pagalvokite, ar tai nėra vidurio amžiaus krizės požymiai. Daugiau apie šią problemą ir jos sprendimo būdus skaitykite naujausiame savaitraščio numeryje. Tiek norėjome parodyti jums šiandien. Netrukus orų prognozės, sužinokite, koks oras laukia ryt ir iki pasimatymo. Šiąnakt šalyje žymesnių kritulių nenumatoma. Temperatūra 2-7 laipsniai šilumos. Diena pietiniuose rajonuose trumpi lietūs. Oras šils iki 11-16 laipsnių šilumos.